Mylėjai, sveikinu Jūs iš Europos parlamento Strasbūre. Ši savaitė ypatinga. Tai didžioji savaitė, Velykų šventės laukimas. Ji ypatinga ir todėl, kad čia Strasbūre vyksta paskutinė šios Europos parlamento kadencijos plenarinė sesija. Manau, kad šią savaitę visi įsiminsime ir dar dėl vienos priežasties. Didįjį pirmadienį mūsų televizorių ekranuose visi matėme liepsnuose paskendusią Notre Dame de Paris, Dievo motinos katedrą Paryžyje. Kai kam tai tapo degančios, griūvančios Europos ir Europos Sąjungos simboliu. Tačiau jau tos dienos vakarą iš visų Europos kampelių išgirdome, mes atstatysime Dievo motinos katedrą Paryžyje. Ir man būtent tai yra šiandieninės Europos Sąjungos išraiška. Solidarios, ryštingos, gebančios susitelkti ir gebančios dalintis. Ir čia pamatėme ir mūsų krikščioniškųjų vertybių išraišką. Meilė, atjauta, solidarumas buvo tokie aiškus, tokie matomi šią savaitę. Ir tame yra šiandieninės Europos stiprybė. Europa ir Lietuva joje yra mūsų namai. Mylėkime jas. Kiekvieną iš jūsų, kiekvieną šeimą sveikinu artėjančių šventų Velykų progą. Tegul šios šventės jums būna šviesios, taikios, džiaugsmingos. Būkite laimingi.